Labas vakaras, LNK eteryje Alfa savaitė apie svarbiausius besibaigiančios savaitės įvykius. Rinkimus laimėjusios socialdemokratų partijos lyderis savo partiją ragina stiprinti prarastą pasitikėjimą Lietuvos miestuose. Tačiau į ministrų postus veržiasi komunistinės nomenklatūros atstovai. Lietuva kitų metų antrą pusmetį pirmininkaus Europos Sąjungai. Ar Lietuvos ministrai su kolegomis iš Europos kalbės rusiškai? Kokie biografijos faktai gali politikos senbuviams sutrukdyti tapti ministrais? Donato Stundžio reportažas. Valdžia paimta, kėdės išsidalytos. Tiesa, kol nebaigti visi formalumai, apie kandidatus būsimieji valdantieji kalba tik pusę lūpų. Į ministrus kandidatų sąrašas bus paskelbtas tada, kada Respublikos prezidentė pateiks dekretą dėl būsimo ministro pirmininko kandidatūros tvirtinimo. Pas mus buvo nuspręsta ne viena kandidatai vieną ministeriją siūlyti, po du, trys. Tai tuos galimus kandidatus prezidiumas patvirtina. Aš turiu juos aprobuoti su kandidatu į premjerus, Algirdu Butkevičiu. Ir tada paviešinti tie, kuriems jis suteiks prioritetus. Tačiau kai kurios kandidatų į ministrus pavardės į viešumą prasprūdo. Daugiausiai ministerijų, kaip ir dera daugiausiai vietų Seime gavusiai partijai, valdys socialdemokratai. Jie nors ir bando atsikratyti buvusios komunistų partijos šleifo, tačiau vis tiek lieka ištikimi seniesiems komjaunimo ir partinių mokyklų kadrams. Štai užsienio reikalų ministro kėdę gali sėsti buvęs komjaunimo aktyvistas Kauno Panemunės rajono sekretorius Linas Linkevičius. Į teisingumo ministrus svarstoma ir kito buvusio komjaunimo aktyvisto Juozo Bernatonio kandidatūra. Baigęs Čekoslovakijos komunistų partijos centro komiteto aukštąją mokyklą, Bernatonis Brazausko vyriausybėje vadovavo vidaus reikalų ministerijai. Iš ten turėjo atsistatydinti, kai nesėkmingai bandė iš posto išversti generalinį policijos komisarą Vytautą Grigaravičių. Partiečio ministro karjerą palaidojo socialdemokratų garbės pirmininko vadovauta komisija. Išvada, vidaus reikalų ministro įsakymas dėl policijos generalinio komisaro nušalinimo nuo pareigų neturi pakankamo teisinio pagrindo, tačiau paties nušalinimo teisėtumo klausimą gali spręsti tik tai teismas. Ir trečia išvada, policijos generalinio komisaro atestacija neturi teisinio pagrindo. Viskas. Padariau lemtingą klaidą, kuri atsiliepė į mūsų partijos prestižui. Akivaizdu, kad pervertinau savo jėgas, siekdamas pašalinti įsisenėjusias negeroves vidaus reikalų sistemoje. Kitas dėl ministro posto kovojantis socialdemokratas – Vytenis Andriukaitis. Jo biografijoje Rubikono palikta dėmė. Specialiųjų tyrimų tarnyba Andriukaitį ir dar du parlamentarus įtarė ėmus kyšius iš Rubikono. Privalau taip pat atsistatydinti iš Seimo pirmininko pavaduotojo pareigų. Privalau taip pat atsistatydinti iš Europos reikalų komiteto pirmininko pareigų, kad nedaryčiau jokios įtakos tyrimams kaip pareigūnas. Taip pat sustabdau savo veiklą Seimo socialdemokratinės koalicijos frakcijai. Prašau Seimą priimti, taip pat panaikinti mano neliečiamybę, nors ir šiandien. Gerbiamas pirmininke, štai mano pareiškimai. Jeigu reikės, kolegos, galėčiau sutikti ir su tuo, kad galima būtų atsisakyti Seimo nario mandato. Nematau jokių problemų. Mandatą tą kartą Andriukaičiui padėti teko jau po kelių dienų. Iš jūsų to, kad noriu apginti savo garbę ir orumą, atsisakau Seimo nario mandato. Tvarkos ir teisingumo kandidatas į aplinkos ministrus Valentinas Mazuronis yra nuteistas už Artūro Paulausko šmeištą. Paulauskas dabar jo koalicijos partneris darbietis. Kai kuriems kandidatams į ministrus, pavyzdžiui, Juozui Bernatoniui, koja gali kišti silpnos anglų kalbos žinios, ypač kai artėja Lietuvos pirmininkavimas Europos Sąjungai. Reikia asmeninių, jau šiuo atveju asmeninių gebėjimų. Tai yra be jokios abejonės kalbos žinojimas, nes be oficialių posėdžių, kur yra vertimas, taip pat bus labai daug neoficialių posėdžių ir neoficialiuose posėdžiuose būtent jie yra patys veiksmingiausi, tai yra bendravimas koridoriuose. Būtent koridoriuose yra priimami patys svarbiausi sprendimai, o jau oficialiuose posėdžiuose yra tiesiog yra įtvirtinami oficialiai sprendimais. Butkevičius tikina, kad iš visų minimų kandidatų jis rinksis tik geriausius. Didžiausias reikalavimas bus keliamas kompetencijai, supratimas, kokiam sektoriui turės vadovauti, suvokimas ar žino, kokios yra tame sektorija problemos ir žinantis, kaip tas problemas spręs. Tačiau kas taps ministrais priklauso ne tik nuo Butkevičiaus.
bet ir nuo koalicijos partnerių. Štai kontrabandos šešėlio nuolat persekiojimą Kęstą Komskį Tvarka ir Teisingumas pasodino į Seimo vicepirmininko kėdę. Tiesa, ministrus skiria ir atleidžia prezidentė ministro pirmininko teikimu, tačiau ji dar Seimui nepateikė ir paties premjero kandidatūros. Donatas Tundis, Alfa savaitė. Ar naujoji valdančioji koalicija pribos prezidentės Dalios Grybauskaitės galias? Kodėl buvusios Seimo nariai gyveno baimėje? Kokia bus Viktoro Uspaskicho įtaka naujai parlamento vadovybei? LNK studijoje naujo Seimo pirmininkas, Darbo partijos vicepirmininkas Vydas Gedvilas. Labas vakaras, pirmininkė. Labas vakaras. Po kiekvienų rinkimų tūkstančiai kandidatų, o išrenkama 141 Seimo narys, geriausias iš tų tūkstančių kandidatų, tačiau kai jie sueina dirbti kartu, visuomenė tarsi juos visus atmeta ir Seimas tampa viena nepopuliariausių institucijų. Ir taip yra jau 15 metų. Ar jūs turit, kaip naujasis parlamento vadovas, kokį nors receptą pakeis šitą padėtį? Taip, Tomai, jūs iš dalies teisus, bet viskas priklauso, Seimo populiarumas priklauso nuo pačių Seimo narių. Jeigu Seimo narys elgiasi pakankamai tvarkingai, tolerantiškai, dirba kūrybiškai ir profesionaliai, kalba argumentų kalba, tada galbūt Seimas ir iš šono galima pažiūrėti kaip tvarkingas, gerai dirbantis Seimas, bet kada yra rietenos, kada vienas kitą kaltino nebūtais dalykais, kada nekalbam apie įstatymus, bet apie personalės pradedam kalbėti, žarstytis įvairiais kaltinimais. Aišku, toks Seimas neįdomus niekam. Ir tiesiog toks Seimas neturi pasitikėjimo didelio. Nors labai keista, paradoksali situacija. Patys žmonės išrenka Seimą, išrenka patys, pasirinka iš visų tų gausaus kandidatų skaičiaus. Jis taigas Seimas pats blogiausias. Ir dažniausiai būna tokios tradicijos, kad padaro po mėnesio, po dviejų mėnesių tyrimus ir Seimas vis tiek, kaip mažiausius populiarumo reitingus taip turi, taip mažiausius. Nors labai keistoka praeitoje situacijoje. Ponė Degutienė turėjo pakankamai aukštus reitingus, o Seimas labai mažus reitingus. Tik paradoksis situacija, liktai vadovas kaip turėtų liktai tos reitingus gauti už tai, kad jis gerai dirba ir Seimas geras yra. Bet aš manau, kad šiek tiek galbūt būtų mažiau politikavimo, daugiau būtų susikoncentruota į Seimo darbą, tai tuo geriau būtų Seimui. Ir tų rietenų reikia vieną kartą užbaigti su tom rietenom. Bet čia aš kaip Seimo pirmininkas nieko negaliu padaryti. Tiesiog mandatas laisvas. Pagal statutą jie turi galimybės kalbėti, pasisakyti ir čia vis tik labai daug kas priklauso nuo jų pačių. Pone pirmininkė, jūs paminėjote Ireną Degutienę, buvusio Seimo vadovę, pirmininkę. Ji kalbėjo apie tai, kad tuometinis parlamentas gyveno baimėje, šantaže, slaptosios tarnybos rinkdavo apie Seimo narius medžiagą. Pavaldžios institucijos, daug buvo kritikos Seimui, kad pavaldžios institucijos tiesiog atskaitingo Seimui tyčiojasi, generalinis prokuroras, saugumo direktorius neatvyksta į posėdžius, neteikia informacijos. Ar šitas Seimas bus tvirtesnis šiuo atžvilgiu ar ne? Mes būsim visiems principingi, aš manau ir kviesiu visus Seimo narius būti principingais. Mūsų tos tarnybos turi dirbti ne dėl kažko tai, bet visai jie turi dirbti, turi būti pakankamai savarankiškos ir tiesiog objektyviai spręsti visus klausimus, o ne ieškoti, kas ką padarė, pasiklausyti pokalbio, tai kokioje mes valstybėje gyvenam, jeigu mes negalim normaliai pakalbėti telefonu, viskas yra klausoma, pasiklausoma. Tai aš kovosiu už tai, kad žmogus galėtų oriai gyventi. Jo asmeninis gyvenimas, tai yra jo asmeninis gyvenimas ir nėra niekam nevalia kištis jo asmeninį gyvenimą. Tiesiog mes turim garantuoti tuos dalykus, kad žmonės tikrai nebijotų. Nes jeigu eisime tokiu keliu, tai galbūt pažeisim pagrindinius demokratijos principus. Santykiai su prezidente, jinai pirmą kartą valstybės vadovas neatvyko pasveikint arba dalyvaut naujai sukviesto Seimo pirmajame posėdyje. Ji ignoruoja šitą koaliciją ir nenori partijos, kurios vienu vadovu esat, matyti vyriausybei. Kokius jūs matysit santykius su prezidente ir kas bus, jeigu ji atmes vyriausybės sudėtį, jeigu jie bus darbo partijos ministrai? Aš nenorėčiau komentuoti prezidentės pasirinkimo formos, kaip pasveikinti Seimą. Tiesiog jos yra, į tai pasirinko tokią formą. Norėtųsi, kad Lietuva būtų vieninga, kad mes ir mes patys vadovai parodytumėm visai Lietuvai, kad reikia vienyti, o ne kažkokios kelti kažkokias kitokias problemas. Tiesiog aš kaip parlamento pirmininkas tikrai visas jėgas įdėsiu, kad vienyti Seimą ir vienyti mūsų tautą. Kokia bus įtaka Viktoro Uspaskicho jums ir Seimo vadovybei? Aišku, dažnas klausimas ir žiniasklaidoje pasirodė įvairūs samprotavimai, kad Gedvilas dėl to tapo Seimo pirmininku, kad lojalesnis yra Viktorui. Aš esu
toks pat narys kaip ir 17 tūkstančių darbo partijos narių. Tiesiog aš galbūt šiai dienai turiu didelį patyrimą darbę Seime. Aš buvau ir Europos reikalų komiteto pirmininkas, Seimo vicepirmininkas, buvau švietimo mokslo kultūros komiteto pirmininkas, dalyvauju įvairiuose tarptautiniuose projektuose ir konferencijose ir pranešimus skaitau. Tiesiog ta patirtis bus labai reikalinga, tie kriterijai, kuriuos aš ką tik išvardinau, jie reikalingi bus pirmininkaujant Europos Sąjungai. Mes neužmirškim, kad 2013 metais mes pirmininkaujam ir dėl to reikalinga tam tikra kompetencija. Pone pirmininkė, kokie yra jūsų partijos santykiai su konservatoriais? Tarsi jau praeitą kadenciją ne vieną kartą jie prašė Viktoro Uspaskicho ir darbo partijos paramos įvairiuose klausimuose, tarp jų vedė derybas dėl jūsų dalyvavimo koalicijoje, vėliau dėl atominės elektrinės jūs juos paremėt, dabar jie išėjo iš salės, kai Uspaskichas davė priesaiką. Santykiai su konservatoriais, kaip juos vertinti? Tiesiog mes skirtingi esam. Konservatoriai turi savo programą, savo ideologiją, savo politiką, savo žmonės turi. Mes darbo partiją turim, mes esam pakankamai liberali partija, turim savo irgi ideologiją ir politiką. Ir labai teisingai jūs sakėt, mes neturim oficialų kreipimąsi pono Kubiliaus kvietimo į koaliciją dirbti prie tam Seime. Tiesiog mes neturėjom galimybę net pristatyti savo programos, mes sakėm, mes galim jums paremti ir neidami, nekovodami dėl įvairių postų, bet jūs turit tam tikras programinės nuostatas mūsų priimti. Dėl šito dalyko nebuvo sutarto, dabar eskaluojama, kad nekvietė mūsų ir taip toliau. Mes tiesiog oficialų raštą turim ir yra su parašu ir mes galim jį parodyti. O šį kartą, aišku, atsiradus kitai daugumai, suformavus kitai daugumai, mums paramos kažkokios nebereikia. Mes paramą turime, mes puikiausiai dabartiniu metu galime vykdyti savo programą, tą, kurią visi kartu dabar ruošiam. Tiesiog aš manau, kad ta programa turėtų būti, jeigu mums pavyktų tą programą įgyvendinti, tikrai pajustų Lietuvos gyventojai, kad jau kažkas tai pasikeitė, įvyko kažkokie tai pokyčiai, teigiami pokyčiai. Ačiū už pokalbį. Prašom. Po trumpos pertraukos Alfa savaitėje matysite, migracijos departamente veikęs korupcinis tinklas leido Azijos gyventojams įsikurti Lietuvoje. Penktadienį prisiekę Seimo nariai jau pratinami prie privilegijų.